įvykiai ir komentarai. Sveiki gyvi, čia tikrai įvykiai ir komentarai. Prie mikrofono Aurimas Perednis, 9 valandos ir 8 minutės Lietuvoje. Ir mes aptariam ryškiausius, labiausiai rezonavusius ir kėlusius bangą savaitės įvykius. Kartu šiandien su Virgiu Valentinavičium, Mykolo Riomerio universiteto dėstytoju. Sveiki, Virgi. Labas rytas. Ir Lauru Bieliniu, Vytauto didžiojo universiteto politologu. Profesorium, sveiki gyvi. Labas rytas. Tie, kas norit prie mūsų mažos kompanijos prisijungt, studijos telefonas 2431431, žinių radio programėlė, kaip visada įsijunkit ir galit rašyti tiesiog į ją, jeigu nepavyksta prisiskambinti. Mes judam laidoje tokia temų grandinėle. Politinis sezonas ateina, paskutinės vasaros dienos, jos beje nuo sinoptikų bus kiek drėgnos, bet štai kokios bus politiškai tos dienos, aš pradėčiau nuo Seimo pirmininkės darbotvarkės. Skaitau šiandien ryte Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nilsen darbotvarkė. 10 valandą Seimo rūmų didžiajame kieme susitiks su šeimų sąjūdžio atstovais. 10:30 prie savo kabineto teiks komentarus spaudai. Na, toks įspūdis, kad gana trumpas susitikimas numatytas, netoks, kokius kažkada darė Emanuelis Makronas su geltonosiomis lemenėmis ir po 10 valandų. Virgi, jūsų nuomonė, čia yra toks simbolinis pozicijos, kaip sakyti, išklausimas, parodymas, kas nors išeis, garas nusileis po šito susitikimo, ar vis dėlto jis gali dar labiau padidėti? Na, pirmiausia, aš manau, kad jokio garo ypatingai nuleidinėti nereikia. Apie įtampas visuomenėje pirmiausia kalba patys antivakseriai, jie jaučia įtampą ir jie bando pavaizduoti, kad tą įtampą jaučia visa visuomenė. Aš bijau, kad tikrovė yra žymiai paprastesnė. Tai yra labai radikali, labai triukšninga mažuma, kurios jausmai didžiai visuomenės daliai visiškai nepersiduoda. Ir lūžio taškas buvo iš tikrųjų riaušės prie Seimo. Tada pasimatė ir šitos grupės, jeigu ją taip galima pavadinti, kraštutinumas, jos ekstremizmas, jos požiūris į racionalius sprendimų būdus, faktiškai jokio racionalumo. Ir manau, kad šitas atsiskleidimas periaušęs prieš Seimo, jisai labai pasitarnavo valdančiai daugumai ir, sakyčiau, netgi paskatino skiepimosi procesą. Sakant, antivakseriai parodė savo veidą ir visuomeniai greičiausiai tas veidas neįtin patiko. Ir įtariu, kad dabar, ką daro ponia Čmilytė, tai jinai bando dar kartą, taip sakant, pasinaudot progą ir parodyti, priminti visuomeniai tą veidą. Ir įtariu, kad valdantieji suprato, kad jiem naudinga, kad visuomenė matytų labai aiškiai, kas per jėgos priešinasi skiepimui, tuo pačiu priešinasi partnerystės įstatymui, faktiškai visai vyriausybės politikai. Tai tą rodyti apsimoka, nes tas neprideda balo antivakseriams ir realiai valdantieji gauna papildomus balus. Supratau, tai šito susitikimo daugiau naudos, sakot, valdantiesiems nei kitai pusiai, bet žinot, aišku, yra ta diskusija, aš nežinau, profesoriau Bielini, jūsų nuomonė, gerai, kad susitinka, blogai, kad susitinka, yra nuomonė, kad legitimizuoja susitikimus, sakykim, judėjimą, kiti sako, kad apskritai reikia kalbėtis, žinot, nėra kito kelio, reikia dialogo, nepaisant to, kokios kraštutinės tavo nuomonės ir pozicijos būtų, jūsų pozicija kokia? Na, visiškai pritardamas tam, ką pasakė Virgis, aš tik papildysiu. Iš tikrųjų taip, tai yra grupė žmonių, kurie galbūt aš vadinčiau tiesiog emocinga minė, kuri visiškai nestruktūruota. Man dabar labai įdomu tiesiog, kas per atstovai ir kaip tie atstovai buvo deleguoti, kokiu būdu, ar jie patys save delegavo, ar tiesiog susirinko grupelė, kuri įsivardino atstovais. Vienu žodžiu, tai irgi klausimas, nes jeigu tai minia, tai kaip juos deleguoti iš tos minios labai sudėtinga. Na, ten yra kažkoks organizacinis branduolys, matyt, pradeda egzistuoti. Bet aš pritarčiau tiems, kurie sako, kad jo, kalbėti reikia.
Kalbėti reikia dėl įvairių priežasčių. Tai ir, kaip sakė Virgis, yra pakankamai naudinga, nes eksponuoja tokiu būdu tos minios nerišlumą, kalbėjimo nerišlumą, emocijas ir jokio racionalumo. Kita vertus, mes turim suvokti, tai yra mūsų visuomenės dalis. Jinai įvairi, jinai labai keista, bet tai yra mūsų visuomenė. Ir todėl su jais reikia bendrauti, reikia atrasti kalbą su jais, atrasti tą kelią į juos tam, kad galima būtų išsiaiškinti, kaipgi jie rado save štai tokioj situacijoje. Jie yra įvairūs, todėl tie keliai bus įvairūs. Supratau, bet iš esmės jūs manot, kad reikia kalbėtis, nes na, tai kaip nuo savo kūno nario neatsisakysi kažkokio, taip ir neatsisakysi nuo dalies to žmonių, kurie turi kitokias pažiūras. Ar tokios pačios pozicijos virgi ir jūs, kad iš esmės vis tiek geriau kalbėtis, negu nesikalbėt? Na, aš manau, kad prasminga kalbėtis tik tiek, kiek tai naudinga įtikinti likusią visuomenės dalį dėl skiepų svarbos. Nes iš kitos pusės, taip sakant, tas kalbėjimas yra pakankamai aišku, kad susikalbėta nebus. Ir ta prasme, dialogų užmezgimas yra visiškai beprasmis. Šiandien paskelbta LRT apklausa, kurioje faktiškai iš visų nepasiskiepysiu, tik tai trečdalis avansų žada, kad jeigu juos įtikins, tai tada jie pasiskiepys. Sakant, nuostatos yra visiškai aiškios ir kalbėtis reikia tik tiek, kad valdantiesiems įrodyti visai visuomeniai, kad neskiepytų žmonių apribojimai neskiepytiem žmonėm yra racionalus, kad jų kitaip paveikti negalima, kad ta diskusija, taip sakant, čia dalis visuomenės pasirinko diskusiją, kad ėjimas per draudimas eiti per raudoną šviesą, šviesoforo šviesą, riboja jų teisės. Tai įtikinimo fazė baigėsi, dabar yra baudavimo fazė. Jeigu tu neini per raudoną šviesą, gauni baudą. Nerijus mūsų klausytojas skambina. Sveiki, Nerijau. Sveiki, sveiki. Nu, nežinau, čia tas pono Valentinavičiaus kalbėjimas toks labai keistas truputėlį. Antras dalykas, jis toks labai nenuseklus žmogus yra. Vienais metais jisai kalba, kad konservatoriam vadovauja hipis milijonierius, kitą dieną jis gyrė tą patį poną Landsbergį. Tai reiktų apsispręsti, ar jisai hipis milijonierius, ar jisai jau čia pasidarė geriau. Bet žiūrėkit, dabar dialogas jūsų nuomonė duos kažkokios apčiuopiamos naudos, ar ne? Tai jeigu kiekvienas laikysis savo pozicijų, tai manau neduos, aišku, kad neduos, bet ta prasme, kad čia nais maža saujelė žmonių, tai arba kad paskatino šitągi kažkokie keli pijokai susimušę su policija prie Seimo, paskatino skiepinimąsi, tai galbūt ponui Valentinavičiui reikėtų truputį nupūsti, sakyčiau. Nes paskatino skiepinimąsi prievarta vyriausybės įsakymai, dėl to, kad žmonės bijojo prarasti darbus ir apskritai prarasti gyvenimą gal bijojo, sakyčiau. Tai už tai bus atlyginta konservatoriumo, o ponas Valentinavičius man tikrai rūpi tą partiją, kadangi aš esu pats dešiniųjų pažiūrų. Tai supratau. Tas žmogus nuves į pražutį tą partiją, aš sakyčiau, savo patikėjus. Gerai, dėkui jums. Virgis buvo čia daug kartų paminėtas, kaip Seime jums teisė replikuoti. Nu, tai šitą aš man belieka padėkoti gerbiamam klausytojui, kad jis taip gerai prisimena, ką kada aš pasakiau. Malonu, kad žmonės girdi, ką kalbė. Ačiū. Šiaip jau irgi turbūt kokių 20 metų pažįstu, tai per tuos metus neįsikio nesusobėjojas nuoseklumu pažiūrų, sakykim. Gal mažiausia žmogus, kuris sakykim, kaip sakė Nerijus, kaitalioja nuomonės. Bet vis dėlto, na, grįžkim dar prie to judėjimo, kuris čia mezgasi dar kelios mintes iki reklamos. Vis dėlto iš to, profesoriau Bielini, bus kažkoks politinis judėjimas. Mes pamatysim, sakykim, politinę partiją, kaip, nežinau, Garliavos atveju, kaip dar kažkokiais atvejais, tai virs kažkokiu politiniu kūnu, politiniu dariniu, ar vis dėlto išsikvėps ir iš to nebus kažkokio politinio pamušalo ir veiksmo? Na, aš nežinau, ar iš minios gali kažkas tai gautis. Manau, tai bus
politinės partijos sukūrimo pastanga be rezultato. Taip man regis. Matot, iš minios, bet jau kristalizuojasi tam tikri žmonės, tam tikros lyderystės, sakykime, ar ten aplink Igną Vėgėlę, aplink kitus kažkaip būrėsi bendruomenės, taip pat medikų bendruomenė oponuojančių tradiciniai pozicijai dabartiniai taip pat būrėsi. Tai iš to, kas nors gali gautis, ar ne? Tai ir yra pastangos ženklas, bet aš nemanau, kad iš to gali kažkas gautis tol, kol nebus aiškaus politinio intereso. Šiandien yra iš tikrųjų emocinis interesas neigti, rodyti, kad laisvės varžomos arba demonstruoti, kad jie mano kitaip, bet tai nėra politiniai principai, tai nėra ideologinės pozicijos. Virgi, aš manau, kad iki riaušių tos būsimos politinės, galimos politinės jėgos perspektyva buvo kur kas stipresnė, bet po riaušių jinai iš esmės sumažėjo, nes apsinuogino tas pats veidas pasirodė ir man šio požiūriu, sakysime, labai įdomu prezidento poziciją. Nes prezidentas, sakant, Vingio parko mitingo metu jis pakankamai aiškiai identifikavo, susitapatino su šita grupuotė, šita minė, kaip ją vadina Bielinis. Bet vėl, kad tai yra minė, mes sužinojom po riaušių. Ir kas yra dabar? Atrodė vienu metu, kad prezidentas susimastė, bet tas mąstymas ilgai netruko ir faktiškai labai greitai vėl buvo recidyvas to palaikymo, kad ten neva yra kažkokių padarių ir protingų žmonių. Nu, man įdomu, parodykit man tuos žmonės, bet vėl, prezidentas faktiškai pakabina savo politinį likimą, jeigu jisai per daug stipriai tapatina save su šita grupuote, jisai pradeda orientuotis į labai siaurą, labai mažą, labai rėksmingą, bet labai siaurą rinkėjų bazę. Ir tai reikštų, kad jis, jeigu jis ir toliau tęs tokią, nu bent jau dviprasmišką laikyseną šitų žmonių atžvilgių, tai jo skaičiai kituose rinkimuose, net pirmam rate, bus gerokai kitokie negu per paskutinius prezidento rinkimus. Aš sunkiai įsivaizduoju, kad jisai su tokia linija jisai gautų reikšmingą balsų skaičių miestuose. Padarom pertraukėlę, pratęsim netrukus po reklamos. Lauras Bielinis ir Virgis Valentinavičius, likit su Žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam į studijas, tiesa nuotolines. Profesorius Lauras Bielinis ir daktaras Virgis Valentinavičius, kalbam apie savaitės įvykius ir na, sustojom ties turbūt viena pagrindinių temų, ta įtampa visuomenėje. Virgis Valentinavičius sako, ji nerodo realaus nepasitenkinimo masto, tai rodo daugiau mažos grupės, sakykim, norą eksponuoti savo pozicijas, bet vis dėlto grįžkim prie politinių dalykų ir na, Virgis pabaigė tuo, kad prezidentas Nausėda stumia save į kampą, deklaruodamas ir rodydamas tam tikrus reveransus šitai politiniai krypčiai ir tiesiog jis negaus jokių čia elektoralinių beneficijų, jokių rinkiminių beneficijų, o dar labiau pablogina savo situaciją. Ko siekia Gitanas Nausėda, Laurai, kaip jums atrodo? Na, aš manau, kad Virgis iš tikrųjų yra nuoseklus. Ir labai aiškiai kalba. Ir iš tikrųjų, žvelgiant iš jo pozicijų, Nausėda iš ties varo save į kampą. Bet žvelgiant iš mano pozicijų, iš tikrųjų yra šiek tiek kitaip. Aš manau, kad prezidentas suvokė save visos tautos prezidentu. Geri ar blogi, kvaili ar protingi, nusikaltę ar nenusikaltę, tai yra mūsų tautos atstovai. Ir su jais kažkaip reikia bendrauti. Kažkaip reikia su jais atrasti kontaktą. Ir prezidentas jie šioje paieškoje ir yra. Mes žvelgdami iš tokių, sakykime, politiškai griežtų pozicijų galim jį kaltinti,
ir manyti, kad jis... Bet, Laurai, ne apie tai klausimas. Politiškai naudinga jam tai elgtis? Politinių bus naudų ar labiau žala? Šiandien kol kas, aš manyčiau, yra visiškai beprasmiška kalbėti apie žalą ir naudą. Nes rinkimai dar tikrai toli. Reitingai linguoja labai intensyviai ir mes išties iš to negausim kažkokios, tai iš to vieno atvejo negausim kažkokios tai galutinės išvados. Bet galutinė prasme, jeigu prezidentas atras savo gebėjimą kalbėti su įvairiais visuomenės atstovais, jis iš tikrųjų laimės. Jeigu jis neatras, tai iš tikrųjų tai bus jo pralaimėjimas ir jam bus labai sudėtinga per rinkimus. Šiai dienai aš vėlgi konstatuoju, yra paieškos būsena prezidentas, paieškos būsenoje. Jisai bando kalbėti su visais. Ne su visais išeina, natūralu. Bet, nu, tikėkimės. Faktiškai Lauras pripažįsta, kad prezidentas ieško ir dar netrado pokalbio su visa visuomenė, o realiai tai atrodo kaip ryšio turėjimas tik tai su labai siaura visuomenės dalimi, su radikaliai nusiteikusiais antivakseriais ir faktiškai už jų stovinčiais valstiečiais. Ir Ramūnas Karbauskis sako, kad valstiečiai yra prezidento atrama Seime nebe pagrindo, nes su valdančiaisiais prezidentas faktiškai beveik nesusikalba išskyrus užsienio politiką. Man visiškai stebėtina, kaip jisai nesikalba su socialdemokratais, kurie tarytum pagal visą prezidentą tą gerovės valstybės retoriką turėtų būti natūrali bazė, bet taip nėra. Bet aš norėčiau priminti, kad prezidentas ir prezidento komanda ten skelbė tyrimus apie partnerystę, kad prieš partnerystę dauguma visuomenės skelbė tyrimus apie tai, apie Seimo narių atšaukimą, kad tam pritartų dauguma visuomenės. Ir manau, bent jau pradinėme etape šita parama radikaliom jėgom, jinai buvo planuojama kaip tikintis, kad tai bus dauguma. Taip, ir sakysim, dar visai neseniai, kai kurie įtakingi prezidentūros patarėjai aiškino, kad Nausėda atstovauja daugumai, bet riaušės parodė, kokia tai yra mažuma, ir manau, kad tai yra laikas prezidentui iš tikrųjų keisti visą strategiją to pokalbio su visuomenė paieškos. Ta prasme, tiesiog pradėti kalbėti su visais, nes dabar nu, volens, nolens, bet visien atrodo, kad jisai mato tik tais labai, labai nedidelę visuomenės dalį, o visi kiti su visais kitais nesipalgo. Nu, paradoksalu. Prezidentas ragina kalbėti su antivakseriais, bet pats savęs neragina kalbėti su visais likusiais. O Virgi, na, jūs sakot, prezidentas turėtų apmastyti ir keisti strategiją, bet yra tokia nuomonė, kad ir valdantieji turėtų keisti strategiją, kad šita strategija tokia, na, nuožmi spaudimo daliai visuomenės, ar ten nemokėsim nedarbingumo, ar tokio pagazdinimo, jinai veda į politinį bankrotą valdančiuosius, į įtampos didinimą. Jūs su tuo nesutiktumėt? Ne, aš manau, kad šita politika duoda rezultatą. Aiškia, vėl, ne tik riaušės teigiamai paveikė skiepimasi, bet būtent vien tik pažadas, vien tik kalbėjimas apie teisų ribojimus žmonėms, tai yra apribojimus žmonėms, kurie nesiskiepija, jisai verčia daugelį žmonių išskiepytis. Ir čia, valdantieji neišradinėja dviračių. Jie daro tą patį, ką daro Prancūzija, ką daro Latvija. Ir daugelis šalių visame pasaulyje. Yra, kiek įtikinsi, taip sakant, visi argumentai, kad komunikacija buvo nepakankama, nu, jie tikrai yra nesažiningi. Sakant, visi, kas norėjo sužinoti apie skiepų naudą, tą tikrai sužinojo.
Ir aišku, buvo daug visokių, taip sakant, techninių nesklandumų, kol įsibėgėjo skiepimo procesai. Bet iš esmės strateginės linijos keis nereikėtų, jūs manot, viskas yra gerai su vyriausybės? Aš manau, kad kaip tik priešingai, vyriausybė būtų pražutinga keisti šitą strateginę liniją, kuri duoda rezultatus. Šiaip ar taip. Taip sakant, ir po krizės, aną gruodį, kai buvo 4000 atvejų per mėnesį, sakant, pandemija buvo suvaldyta ir dabar jinai lygiai taip pat valdoma kylant naujausiai bangai. Ir tik tais tiek, kad dabar jau manau, kad vyriausybė šiek tiek išmoko, taip sakant, užbėgti įvykiams už akių ir, sakyčiau, net ir geriau sekasi tą daryti negu pačioje pradžioje. Laura, jūs tokios pat nuomonės, vyriausybei nieko keisti šitoj situacijoje nereikia, nei komunikacijos, nei kažkokių strateginių linijų perdėliot? Na, gal ir, kaip čia pasakius, taktinė prasme, ko gero reikia žiūrėti, kaip kinta situacija ir matyti tas komunikavimas, tas bendravimas su visuomenė turės natūraliai keisis. Netgi šios dienos susitikimas Čmilytės, tai yra nauja komunikavimo forma, iki tol nebuvo, ir štai prašau, ir Čmilytė susitinka su visuomenė, su tais atstovais, kurie yra radikalus. Tai irgi yra forma. Kita vertus, aš pritarčiau ir dar kartą pabrėžčiau. Išties visuomenė, jeigu jinai pilietiška, jinai turi suvokti, kad įstatymas yra įstatymas. Geras ar blogas, jo reikia laikytis. Ir tie, kurie nesilaiko, jie turi žinoti, kad bus vienokia ar kitokia atpildo forma. Taip kad mes turim suvokdami šitai laikytis įstatymų ir tokiu būdu suvaldysim ir pandemiją. Darom pertraukėlę, naujausios žinios, po jūsų grįžę pratęsim laidą, likit su mumis. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie savo mikrofonų. Lauras Bielinis, Vytauto Didžiojo universiteto profesorius ir Virgis Valentinavičius, Mykolo Romerio universiteto dėstytojas. Kalbamės apie savaitės aktualijas. Tų siužetinių linijų yra tikrai nemažai. Aptarkim, na, yra dar kelios politinės aktualijos, aišku, Afganistanas visada būdinti tema, kas vyksta tarp Sauliaus Skvernelio ir Ramūno Karbauskio, irgi darosi įdomu, kuo tai pasibaigs, bet vis dėlto gal dar trumpas štrichas, na, toks įspūdis, kad migrantai vėl šiek tiek aktyviau pradėjo norėti patekti Lietuvą, vis šiandien, man atrodo, irgi apie 500 migrantų atstumta nuo sienos. Girdėsi kritika iš tarptautinių žmogaus teisų organizacijų, ji vis tokia dažnesnė ir ten Europos tarybos apie pažeidinėjimą žmogaus teisės. Aišku, yra linija to siužeto apie humanitarinę padėtį tose stovyklose, taip pat klausimai kyla, kas ten vyksta ir nelabai žurnalistai gali pro tą rakto skylutę gerai pamatyti, kokia ten reali situacija tose stovyklose. Aišku, tik tai tos visos žmogaus teisų organizacijos kritikuodamos, na, kiek skaitau, nelabai randu, kad parašytų, ką siūlo daryti, ar dar įsileisti, nežinau, 10 ar 20 tūkstančių ateinančių, ar kažkaip kitaip, nes, na, kritikuoti yra viena, bet turbūt sprendimą rasti yra be galo sunku šitoj situacijoj. Profesoriau Bielini, kaip jūs vertinat šitą padėtį su migrantais ir kas čia toliau gali būti? Na, aš manyčiau, kad vyriausybė daug maž, bet, taip sakant, susiorganizavo ir pakankamai sistemingai žvelgia į šitą reikalą. Ir man atrodo, kad nepaisant tos kritikos, kuri dabar, na, tarsi ir yra, bet jinai nėra tokia stipri, kad galėtumėm išsigasti arba, na, suklusti ir elgtis atidžiau. Iš tiesų, mano galva, vyriausybė, na, atrado tą raktą, kaip elgtis, ir mes matome, kad ir imigrantų skaičius mažėja, ir galų gale tie, kurie yra mūsų teritorijoje, jie, ko gero, irgi supranta, kad tai ne Paryžius, nes jų adresas buvo Paryžius, aš kaip supratau. Berlynas gal dar. Berlynas, bet vis dėlto, na, tikrai ne Vilnius. Laurynas Kasčiūnas čia daug diskusijų sukėlė savo nuvykimu į stovyklą ir pasakymu, arba važiuojat namo, arba 2 metai kalėjimo maždaug. Ir tikrai daug čia virė aistrų. Vieniem buvo gėda, kiti kaip tik sveikino.
Iš tikrųjų, ir migrantai, ir daugelis tokių laisvų kritikų kalba apie tas laisvės, kurios varžomos, apie laisvės, kurių reikėtų, bet užmiršta kalbėti, kad laisvė visada vaikšto kartu su pareigomis, atsakomybė ir panašiai. Ir netgi žmogus pakliuvęs į svečią šalį, jisai turi subokti, kad tai nereiškia, kad jis gali daryti, ką nori, ir reikalauti, kad aplinkybė būtų šokama, kaip aplink princą. Iš ties yra pareigos, yra atsakomybė, yra tvarka ir galų galia galimybės. Ir tai nulėmė tokią situaciją, kokia yra. Toliau, jeigu jie nesugeba palaikyti tvarkos, sakykime, viešose tualetuose, tai, nu, ką padarysi? Čia jų problema. Bet tai nereiškia, kad mes turime dabar išsigasti ir visiems kiekvienam atskirai paskirti po dvi auklės. Irgi jūsų požiūrį, nereikėtų kažkaip modifikuoti mūsų tos antimigracinės politikos, švelnint galbūt tą humanitarinę padėtį kažkaip. Aš girdžiu vis balsų ir matyt, jie stiprės, kad, žinot, žiema, palapinės, maži vaikai, basos kojos, čia iš tikrųjų, na, daugam užširdies tveria tokie vaizdai. Aš galiu tik pritarti Laurui, kad faktiškai vyriausybė tą pačią imigrantų patekimo į Lietuvą problemą gražinimo politiką išsprendė. Ir dabar svarbiausias dalykas yra iš tikrųjų humanitarinė padėtis stovyklose ir kas ten darosi. Ir dėmesys, faktiškai tai jau yra naujas etapas migrantų krizėje, tai jau ne krizė, tai faktiškai labai praktiškų problemų sprendimas. Kaip žmonėm, taip sakant, į trumpesniam ar ilgesniam laikui suteikti padorias sąlygas gyventi. Ir aš jau asmeniškai jau susidūriau, kad yra savanoriai atsiranda, kurie pradeda rinkti šiltus drabužius ir panašiai. Ir tai bus ir vyriausybės, ir visuomenės mobilizacija jau šitam naujam etape iš tikrųjų žmoniškai ir europietiškai susitvarkyti su šitų žmonių problemomis. Ir vienas dalykas, ko nesinorėtų, kad vėl kažkokie politikai spekuliuotų šitą temą savo trumpalaikiam politiniam tikslam, kai mes girdime, kad, sakysime, pasinaudodamas migrantų krize, Audronius Ažubalis filosofuoja apie Europos Sąjungos įstatymų bergždumą, pradeda abejoti apskritai žmogaus teisių sąvokomis ir panašiai. Tai kad ta migrantų krizė ir šitų problemų sprendimas, jis labiau pasitarnautų pamatyti iš tikrųjų, kad mes esame Europos šeimos dalis ir turime elgtis atitinkamai, na, o jeigu šeimoje reikia kažką keisti, tai vėl yra realūs būdai tą daryti, pradėti diskusijas, vystyti jas, bet nenaudoti šito tam, kad spjauti į tą šeimą ir išeiti kitur. O tokių balsų pasigirsta. Taip, jūs tas nelegalus sienos kirtimas yra baudžiamas, kodėl jiems yra daromas kažkokios išimtys. Na, čia dėl tų pačių turbūt jūsų minėtų europinių dokumentų, kurie situaciją verčia mus žiūrėti kaip į, na, tokią humanitarinę situaciją, o ne kažkokį tai baudžiamąjį nusikaltimą. Nors, na, matyt, ką jūs citavot Audronio Žubalį, šiandien ryte jo komentaras Delfi yra apie tai, kad reikėtų peržiūrėti europinę politiką, kad ją reikėtų griežtinti, Laurai, ar nereikėtų, kaip jums atrodo. Ji buvo kurta ten 51 metais, kai tos krizės nebuvo tokios, kokios dabar. Na, iš tikrųjų, peržiūrėti ją reikia, nes praėjo labai daug laiko, įstatymai išties pasenę, situacija visai kitokia, kardinaliai kitokia. Mes turim žvelgti į situaciją moderniai ir įstatymai taip pat turi būti pakeisti. Gerai, blogąją pusę čia tegul sprendžia politikai, kaip tai atrodys ir kiekviena partija savaip matys, bet pokyčiai yra reikalingi.
Ja, tai vien tik atsižvelgiant į tą faktą, kad mes pirmą kartą matome organizuotą trečios šalies migrantų importą į vieną šalį, siekiant politinių tikslų. Tai ES įstatymai nebuvo kurti tokiem atvejam. Tai šitas korekcijas tikrai reikia daryti, bet tam yra žinomi kanalai ir diskusijos vyks ir galų gale ta nauja situacija, jinai pateisino tą migrantų grąžinimo politiką, kuri normaliai pagal ES įstatymų neturėtų būti galima, bet kaip matome, ES pakankamai supranta situaciją ir priima šituos sprendimus kaip būtinus. Pone Bielini, na, kitą siužetą gal atidarykim, vis dėlto jūs suprantat, kokia juoda katė tarp Sauliaus Skvernelio ir Ramūno Karbauskio dabar perbėgo ir ar ta juoda katė lems skirybą šių politikų greitas, apie kurias jau čia daug laiko diskutuojama? Na, matyt, ten visada buvo ta katė sodega tarp jų. Dabar galbūt jinai visai jau ta katė ten glaustosi aplinkojas. Na, yra taip, kaip yra. Supraskim, jie yra abudu politikoje, vadinasi politikai, reiškia, tai nebuvo draugystė, tai buvo interesai, kurie juos sujungė. Matyt, dabar yra pakankamai daug skirtingų interesų ir dėl tos priežasties mes matome tam tikras išsiskyrimo tendencijas. Kaip bus iš tikrųjų, nežinau. Kol kas mes naudinga būtų Skverneliui durim trenkt, ar ne? Neatsiprašau, neišgirdau. Naudinga būtų Sauliui Skverneliui trenkti durimis dabar, ar ne? Na, man sunku pasakyti. Aš nežinau, kokį potencialą, asmeninį potencialą jisai turi. Kokia grupė žmonių išties realiai jį palaiko, kad jis galėtų taip daryti. Šito aš nežinau. Ir dėl tos priežasties sunku pasakyti, ar jam naudinga. Jeigu jis neturi tokio potencialo, neturi atramos, tai ko gero trenkti durim reiškia paprasčiausiai išėti iš politikos. Nes rinkimuose į Seimą vienišam bus labai sunku tą daryti. Vienas gal praeitų, bet tai būtų tiesiog vienas politikas Seime. Šiai dienai, ko gero, yra, na, mes matome dar daug laiko iki Seimo rinkimų, matyti yra va, ta būsena, kada Skvernelis dar ir nežino, kaip elgtis iki galo. Ir Karbauskis nežino, nes puikiai supranta, kad Skvernelis tai vėliava, tai tam tikras rinkėjų pritraukimo magnetas, kuris labai pasitarnavo jiems anuose rinkimuose. Ir tas išsiskirimas, jeigu jisai vyksta, jis matyti vyksta na, gana sudėtinga, kaip sudėtinga procedūra, derantis dėl daugelio dalykų, galbūt netgi bandant įkalbėti, žodžiu, tai yra procesas. Taip. Ir aišku, šitą migrantų fone dar galima irgi kontekstui pasakyti, kad Saulius Skvernelis lyg ir ieško ir galbūt atranda savo kažkokią nišą ryškintis, tą tvirtą ranką. Ir... Taip, jisai bando save parodyti įvairiose srityse. Pone Valentinavičiu, jūsų požiūriu, kas čia per juodos katės ir kas čia toliau gali vykti tarp šitų politikų? Na, skirybos visada yra labai paslaptingas ir iracionalus procesas, kuriame emocijos yra svarbiau negu argumentai, bet taip, Saulius Skvernelis vienu metu, kai ponia Bilotaitė netrodė labai užtikrintai kaip vidaus reikalų ministrė, tai jis leido suprasti, kad jis būtų žymiai geresnis ir panašiai, bet dabar jau tas praeityje, Bilotaitė valdo padėtį ir tarytum naujo vidaus reikalų ministro nebereikia. Bet vėl, aš nesakyčiau, kad čia yra taip sakant, visiška lygybė tarp tų dviejų veiksnių, Karbauskio ir Skvernelio. Man keista, bet faktai sako, kad Karbauskis yra iniciatorius, nes visa jo politika faktiškai išstumti visus, kurie kažkada atėjo su Skverneliu ir net Tomilina pakeliui, veteraną partijos, jauną veteraną partijos. Man kelia klausimų, kas vyksta Karbauskio galvoje. Jo rinkimų ėjimo į rinkimus strategija yra tai, ką sakė Tomilinas, partijos radikalizavimas, partijos marginalizavimas. Tam Skvernelis netinka. Visi Skvernelio žmonės yra išėję arba pakeliui. Tai Ramūnas Karbauskis šiame rinkimų cikle elgiasi visiškai priešingai negu tame cikle, kai valstiečiai laimėjo
rinkimus. Valstiečiai laimėjo rinkimus, pritraukdami tą patį Skvernelį, žmonės iš įvairių sričių, Pranckietis, Šakalienė, daug buvo vaivorykštė, faktiškai valstiečių viduje buvo vaivorykštė, kuri turėjo plačią paklausą visuomenėje, laimėjo daug centristinių balsų ir jie pakankamai solidžiai laimėjo rinkimus. Dabar Karbauskis elgiasi priešingai. Nu, racionaliai šito dalyko paaiškinti neišėjo. Bet gal vis tiek irgi yra kažkoks skaičiavimas, kad kristalizuodami, sakykime, labiau konservatyvesnės pažiūras, mes daugiau laimim negu tą catch-all paimam ir šiek tiek ir liberalesnių žmonių. Aš nežinau, man taip atrodo, kad Ramūnas Karbauskis tiesiog išsisėmė kaip politikas, jis neturi idėjų išskyrus vieną kapoti konservatorius, bet jau šitą idėją jau pralaimėjo per paskutinius rinkimus. Visa rinkimų kampanija paskutinė 20-aisiais metais buvo konservatoriai yra liaudės priešai, o mes jūs išgelbėsim ir tai rezultatas buvo, kad žmonės patikėjo, kad jeigu Karbauskis tą sako apie konservatorius, tai konservatoriai yra rimta partija. Ir dabar vyksta tasa, faktiškai pralaimėtų rinkimų strategijos. Aš manau, kad tai yra didelė klaida ir vėl atsisakyti Sauliaus Skvernelio paslaugų yra didelė klaida, bet visas Karbauskio elgesys rodo tai, kad Laurai matytų klystis, sakydamas, kad Karbauskis žino Skvernelio vertę. Klaida, praktiškai, Laurai, praktiškai, klaida. Praktiškai jisai tai neigia. Jis yra nusprendęs, kad Skvernelis partijai nebereikalinga. Partijai būtų tai rimtas nuostolis, Laurai. Karbauskis puikiai supranta Skvernelio vertę ir visi puikiai žino, kaip Skvernelis pasitarnavo tose rinkimuose. Iš ties tai buvo Skvernelio indėlis didžiulis. Šiai dienai mes iš ties matome, kad kitaip vyksta partijos formavimo procesai. Ir Karbauskis susitelkęs ne ties Seimo veikla, o susitelkęs ties partijos struktūros griežtinimu. Ir tai reiškia, kad jis jam iš tikrųjų reikalinga, kad partijoje nebūtų kažkokių tai abejojančių, nebūtų kažkokių tai nereikalingų dalykų. Partija kaip kariuomenės dalinys jam tampa, nes jis dabar čia yra sutelkęs visą savo dėmesį. Ir natūralu, kad net Skvernelis tampa jam jau rakštimi. Taip, tai na, matysim, čia matyt anksčiau ir vėliau turbūt kažko baigsi šitą visą įtampą, bet dar labai trumpai kelios minutės iki laidos pabaigos. Laurai, nuo jūsų gal pradedam, vertėjo konservatoriams atidarinė dar vieną frontą įtampo su Kinija, ar ne? Na, man sunku pasakyti, aš nesu užsienio reikalų specialistas, bet iš tikrųjų tam tikri principų deklaravimai viešajam lauke pasaulyje yra sveikas dalykas. Ir tai galbūt santykiuose su Kinija mes turėsim tam tikrų nuostolių, ekonominių nuostolių, galbūt politinių, bet kita vertus iš ties mūsų tas principinės pozicijos demonstravimas turi ir tam tikrą naudą. Rodo, na, tam, kad Lietuva turi stuburą. Na, beje, irgi ir konservatorių partijų yra šiokių tokių diskusijų, ar ne per daug frontų čia vienu metu paleista, jūsų akimis kaip? Na, taip, frontų atrodo daugoka, nu, bet aš negaliu nepritarti Laurui, kad principai irgi yra svarbu. Nu, ta pati aplinkybė, tas 17 plus vienas formatas, man pačiam teko jį matyti. Tai yra realiai visiškai tuščias reikalas ir faktiškai, kad kažkiek laiko Kinija susikviečia rytų europiečius ir tai yra kažkokia toksai simbolinio mandagumo ceremonija ir nieko daugiau. Jokios ekonominės, politinės prasmės visiškai neturi. Tai nutraukti šitą dalyką yra visiškai normalu ir aš manau, kad galutinis pasiteisinimas bus, naujo fronto atidarymas apsimokės, jeigu tai stiprins Lietuvos kaip Europos Sąjungos narės
ir kaip Amerikos partnerės pozicijas. Atrodo, kad bent jau strateginis tikslas tokių žingsnių yra būtent toksai, aš bent tikiuosi, kad taip yra. Na, aišku, dalis verslininkų čia ir mūsų laidose brūzda, sako, kad antra ekonomika pasaulyje ir pasaulis yra tiek susijęs, žino, tai ten komponentus per kitai, dar kažką, kad ir gamini čia viską, bet iš daugelio pasaulio šalių ir galbūt nereikėjo pyktis su Kinija pirmiesiems, sakykim, būtų farvateriu, kuris čia kaip dažnai mini Islandija, mums pavyzdžiui, kuris tuos ledus ir turėtų pralaužti, ten žinot, Latvija, Estija galbūt tą patį darys, bet kiek ramiau neišsišokdamos. Ką jūs atsakytumėte taip manantiems? Bet ta Kinijos, mistinė Kinijos rinka, jinai taip sakant, Lietuvai, prieš Lietuvą plyti jau 30 metų. Ir tie milijardai, kurie turėjo būti uždirbti Kinijoje, jie taip ir neuždirbti. Sakant, realios apimtys yra niekinės ir visada atsiras verslininkai, ten ponas Valdas Sutkus dabar išnykęs iš akiračio, buvo labai didelis entuziastas. Na, tai yra verslininkų, kurie norėtų prekiauti su Lukašenka, yra verslininkų, kurie nori prekiauti su Kinija. Bet realios apimtys šitų verslų, jos yra labai mažos ir tai yra neargumentas. Na ir Laurai, koks bus politinis sezonas, kur čia, žinot, kaip ten rugsėjo 10-ą Zapad prasideda, Seimo sesija prasideda, mitingas, žodžiu, čia dar aišku, dėl mitingo šią savaitę turės nuspręsti, suprantu, ar bus tas, na, labiau aš įsivaizduoju, kad tą mitingą greičiausiai gali leisti, bet tik tai dėl vietos dabar diskutuojam prie Seimo, policija sako, nėra vietos ten tūkstančiam žmonių, Vingio parke, siūlymai dar kažkur, kaip čia viskas atrodys jūsų akimis tie politinio sezono kontūrai? Na, man regis, mes turim kažkokį tai, na, tokį įsibėgėjimą ir tuomet matysime, ko gero, daugiau aistrų ir Seime, ir visuomenėje, bet nesureikšminčiau maksimaliai ir manyčiau, kad visos tos aistros iš tikrųjų yra suvaldomas ir bus suvaldomas tiek Seime, politiniam lauke, tiek ir visuomenėje. Nediktuos darbo atvarkės tos įtampos visuomeninės politinės rudenį? Na, savotiškai visada diktuoja, nes mes turim reaguoti ir kaip visuomenininkai, kaip žurnalistai ir politikai turi reaguoti, nori ar nenori, bet reikia privalo vis vienai par kitaip atrasti tą raktelį į visuomenės narius, kurie protestuoja. Bet tai nebus kažkoks lemiamas dalykas. Profesorius Lauras Pagrindinis darbotvarkės klausimas yra pandemijos skaičiai. Susirgusių ir mirusių skaičiai. Nuo jų viskas priklausys, apie juos viskas suksis. Virgis Valentinavičius, Mykolo Romerio universitetas ir Lauras Bielinis, Vytauto Didžiojo universiteto dėstytojai. Ačiū, kad buvot su žinių radijo klausytojais. Gražios visiems dienos, geros savaitės ir likit su mūsų programa. Įvykiai ir komentarai.